kontaktinius Ar numerius. lietuviškai kalba? Ar ten lietuviškai kalbama? Iš pačio ryto einu į kalną, palipėsiu, šį miestelį nufilmuosiu. Šiek tiek palipau jų pumpą. Gerai. Lipi kalnu, kažkas sušiurena. Įdomu pažiūrėti, kas čia gyvena. Dryžiukai ar pelės. Išgazdino. Čia tų simbolių yra daugiau reikšmių, bet kol kas mes jų neradom. Tai yra prasmė ir paieškoti. Švarcvaldas, įvažiuojam į Švarcvaldą. Kalnai tvora uždengti, kad akmenys nebyrėtų. Apsauga tokia. Labai šalia kelio. Gražiausių vietų man čia važiuojam šitam kelyje. Ir kaip anksčiau ir nepastebėjau jo. Žiūrėk, kad aš ramiai jau. Kalną. Kelias eina visai šalia. Čia įspūdingi visada. Kai važiuodavom vakare, tai čia nesimatydavo. Tokia kaip prietema būdavo. O dabar gražiai apsišvietė viskas, tai labai ryškiai viskas matosi. Freiburgą įvažiavom. Prancūzija už 400 metrų. Gero yra apsipirkinėti jau, nes daug sustojusių yra. Čigonė kažkokia tai pardavinėja. Cigonka. Papasakok ką nors apie Kaisersberg, Prancūziją. Eikime. Keizelsbergas tikrai turi ką pasiūlyti. Galbūt norėtumėte pasivaikščioti po senamiestį, aplankyti Keizelsbergo pilies griuvėsius ar paragauti vietinio vyno. O gal domina muziejai ar bažnyčios? Vyno. Domina desertiniai vynai. Elzaso regione gaminami puikūs desertiniai vynai. Vienas garsiausių, Vendheimstardivs, gaminamas iš vėlai nuimtų vynuogių. Jis pasižymi sodriu saldumu ir vaisių aromatais. Norėčiau sužinoti, kur galima jų įsigyti. Keizelsberge yra daug vyno ūkių ir parduotuvių, kur galite įsigyti desertinių vynų. Kai kurie populiarūs pasirinkimai yra Domain Weinbach, Domain Zinhumbrecht ir Domain Albert. Tačiau kai kurios parduotuvės ir restoranai gali būti atidaryti, ypač turistinėse vietovėse. Patartina pasiskambinti ir pasitikslinti darbo laiką. Ar norėtumėte sužinoti šių vyno ūkių kontaktinius numerius? Ar lietuviškai kalba? Ar ten lietuviškai kalbama? Deja, Keizelsberge lietuviškai nekalbama. Tačiau galite pabandyti susikalbėti angliškai arba prancūziškai. Ar norėtumėte išversti keletą frazių į prancūzų kalbą? O vokiškai ir gal kalba? Kadangi Elzasas ribojasi su Vokietija, vokiečių kalba ten taip pat vartojama. Ypač vyresnio amžiaus žmonės gali kalbėti vokiškai arba elzasiečių dialektu, kuris yra panašus į vokiečių kalbą. Štai ryte atsikėlėm Kaisersberge, automobilių stovėjimo aikštelė, kemperių stovėjimo aikštelė. Iš pačio ryto einu į kalną, palipėsiu, šį miestelį nufilmuosiu iš viršaus. Gegužės 2 diena. Šilta, naktį buvo 13 laipsnių šilumos. Dieną tai vakar buvo 28-29. Karšta žiauriai buvo.
Čia pafilmuoju, kaip žmonės gyvena prie upės. Upė šniokščia. Iš pačio ryto žmonių nėra. Mašinos važiuoja dieną, tai negali ko gero jos važinėti. Pristačiau žemėlapyje pėsčiųjų režimą, kad vestų mane pro pilį, pro kalną. Parodysiu daugmaž, kokiu takeliu turiu praeiti. Nu, tikrai labai gražus miestelis. Praktiškai dabar viską gali apžiūrėti, netgi plyteles. Kai dieną ėjom, tai žmonės ant žmonių tiesiog vienas vos ne per galvas lipa labai daug žmonių. O ryte viską neskubėdamas gali pasižiūrėti. Aha. Čia parodyti į pilį, kur eiti. Einam šiais laipteliais. Vakar mes čia praėjom, bet kažkaip nepastebėjom. Gera ryte mankštelė. Šiaip iš tikrųjų sportuot gal ir tingėtųsi, kažkur bėgiot, laipiot. Bet kai yra tikslas, kažkur užlipti, kur žmonių nėra. Ryte dieną tai čia būtų pilna, manyčiau. Tai kodėl neišnaudot tokios galimybės? Šiek tiek palipau jų pumpą. Gerai. Reikia po kojom žiūrėti, tokie akmenai. Tai vėl laipteliai. Atrodo, ne aukščiau palipau, o vaizdai jau matosi. Tarnavo kaip imperatoriškoji rezidencija. Buvo kelis kartus sugriauta ir atstatyta. Šiandien yra populiarus turistų traukos centras. Štai užlipau į Kaiserberg pilį. Užeinu į vidų. Žiūrėsim. Čia saulutės nėra, galima atminti. 1200 metais. Jinai buvo kaip imperatoriaus rezidencija. Ši pilis. Čia panorama, vaizdas, Kaiserberg miestelis, miestas. Nuo pilies. Čia gyventojų 1500, kažkur tai apie tiek vietinių gyventojų. Siauri laiptai į pilį. Laiptuose yra LED apšvietimas, kad apšviestų, daleisti man belipančiam. Čia kažkoks išėjimas lipant. Kaštonas, Kaiserbergs miestelis. Lipam dar aukščiau. Čia tokia laida, kažkokia tai ilga. Įsivaizduoju gal oro padavimui. Ir žmogus neįlys, laikas nebent. O žiūrėjau į viršų. Čia matyti vynuogynai. Ten toliau matyti kemperių stovėjimo vieta. Žiūrėjau po kojom, kad nenumainuočiau nuo šitų laiptų. Be, apsisuko galva čia be laipio. Akinių čiut nenumečiau. Norėjau pažiūrėti, ar aukštai čia buvo. Nu jo. Ant šios pilies. Užsikrėblinęs buvau.
Čia šiek tiek palipėjus galima pasisėti, yra aikštelės tokios pasisėdėjimo. Prancūzijos vėliava, kas be ko. Dar vis kopiu. Nu jo, statesnis šlaitas. Bet nėra labai sudėtinga lipti. Šiokią tokią pertraukėlę galima padaryti, atsidusti ir toliau palipėti. Lipdamas kažkur tai užsidėjau baltom kojinėm ir iš tikrųjų pasižiūrau, ar erkių nenurankioju. Nes prie tokių takelių, bent jau Švarcvalde, erkių būna daug. Tai reikia labai stebėti, nes erkės jaučia tą šilumą, kur dažnai yra praeinama, jos laukia savo aukų. Tai irgi eidamas kažkokią atkarpą, takeliu, apsižiūrau kojas, ar nėra erkių. O ten kalnai matosi, tai ten jau Vokietijos dalis, jau ten Švarcvaldas. Atskiria Reinas, Prancūzija ir Vokietija. Vis dar lipu aukščiau tuo geltonų šitų krūmų žydinčių, labai gražių. Daug yra. Tai palengvina lipimą. Šiaip lipu, panoramos jokios nematau, nes lipu kaip mišku, kaip krūmynais. Bet šis takelis ir šie krūmai, kurie šiuo metu žydi geltonai, padeda lipti. Lipu ir klausausi paukščių čiulbėjimo. Iš tikrųjų pasižiūrėjau, kur žemėlapių lipt, nes čia 5-6 takai, daugmaž 3-4 takai į vieną pusę ir po to šakojasi, tai kad nenuklysti, tai Maps.me atsisiunčiau žemėlapį. Šiaip labai puikus žemėlapis. Anksčiau būdavo nemokamas. Žemėlapis buvo galima atsisiųsti nemokamai. Po to tapo mokamas. Tai nesinaudojau, šiandien atsisiunčiau pasižiūrėti. Ir keli žemėlapis atsisiunčiau nemokamai ir dabar jais naudojusi. Tai labai patogu, visokie smulkus netgi miško takeliai yra parodomi. Tai naudodamas iš šiuo žemėlapiu, tai nenuklysiu. Pasirinksiu tokį maršrutą, kokį noriu. Aš pasirinkau trumpesnį, sudėtingesnį, bet trumpesnį. Dar lipuvės. Bet kuo aukščiau lipu, tuo nuo kasdieniniais rutinos pabėgu. Tai eini mišku, lipi kalną, kažkas sušiurena. Įdomu pažiūrėti, kas čia gyvena, dryžiukai ar pelės. Buvo išgazdino. Užsiėmęs pasakojo, ten kažkas stipriai sušiurena. Kiškio širdis, ką padarysi? Na jo. Jau išprakaitavau, kepurę nusėmiau, plikė tegu džiūsta. Kepurė štai čia. Jau užlipau. Aš nežinau, ar čia galutinis taškas, aišku, ten gali lipti, vėl nežinau, kur dalipti. Kažkur tai užlipau kažkokį tai apžvalgos. Jau ganėtinai aukštai. Užlipau iki to tikslo, kur norėjau. Žemėlapį atsiverčiau, išdidinau, pasižiūrėjau. Dar kažkokias tai yra. Vokiškai kaip kapelė, tai koplyčia, manyčiau. Žemėlapį parašyta prancūziškai. Šiek tiek palipėsiu, pasižiūrėsiu. Dar einu pasižiūrėsiu. Kažkoks pastatas kaip koplyčia.
ne taip ir toli turėtų būti. Nu štai, užlipau, kur galvojau, koplyčia, o čia ne velnio, ne koplyčia. O čia tokia ant medžio. Grįžtas gal panoramos, nors aš jau viršūnės užsikerėblinau. Nu, iš tos pusės vėlgi einu, čia irgi, gal čia daugiau tokių šventųjų yra paveikslų. Grįžtu atgal. Pasiekiau tikslą, užlipau kur norėjau, dar ir toliau nuėjau. Kur labai populiarios trasos, tai tų žmonių daug. Tuose senamiesčiuose irgi labai daug žmonių. Visi pasakoja, visi filmuoja, lygiai tą patį ir aš darau, aišku. Bet atsikėlus anksti ryte, tu gali pro miestelį praeiti, tą patį gražų, tylu, ramu. Viską gali apžiūrėti, pamatyti. Nes per žmonės tu ne viską pastebi. Lipdamas į kalnus pasidomėjau, kokie gyvūnai yra, visgi tai čia Prancūzija, labai neaišku, kas yra. Tai vilkų nėra šiuo metu, jie buvo sumedžioti 1800 kažkur jau nelikę. Nu, prieš 100 metų sumedžioti. Meškų taipogi nėra. O lūšių tipo sutikti galima. Aišku, reta, bailus žvėris, slapukas, tai didelė katė. Tai lūšių yra. Nu, apie gyvatės. Tai kaip ir Lietuvoje. Tai yra žalčiai ir angis. Tai praktiškai gyvūnija, vat, kaip ir Lietuvoje panaši. O pasidomėjau, nes, šernų yra, elnių yra. Taip kaip Lietuvoje. Tai pasidomėjau visgi kokioje Slovakijoje, Rumunijoje, ten yra ir meškų. Tai reikia žinoti, kaip elgtis, bent jau jei susitiksi. Tai šičia nėra. Pusė 11 jau ir žmonių atsirado. Atsikėlė jau, pradeda vaikščioti. Į miesto panoramą parodysi šiek tiek. Bonjour. Bonjour. Nu, reikia per traukėlių žmonėm užlipti. Gerai, kad čia suoliukų yra. Iš tikrųjų nelengva. Užlipai, ant suoliuko pasidėjai, pasižiūrėjai, pasigrožėjai vaizdu ir toliau kopi. Dvylika. 13. Suskaičiavau 13 kartų. Ar tai gali būti? Nemanau. Skaičiuot nemoku. Pažiūrėsiu į telefoną. Kiek šitų išmušė varpų. Kiek šitų valandų dabar? 10 valandų. Štai. Jau ir saulutė pašildo. Vynuogės dar tik pradeda, kaip sakoma, želti. Dar tik šiek tiek sužaliavo. Kaiserbergas tai dabar užsiema turizmu pagrinde ir vynai. Vynuogių daug. Tai vynais užsiema. Nu ir gyventojų nėra čia tiek daug, 1500. Šiandien gegužės 2 Prancūzijai darbo diena ir Vokietijai darbo diena, bet pagrindė padaro laisvą.
ketvirtadienis šventinė diena, penktadienis pasiima daugiausia žmonės laisvą dieną ir gaunasi 4 išeiginės, plius 6 sekmadienį. Ten šunį išmaudyti, karšta šiandien. Pasižiūrėjom 30 laipsnių. Bet čia taip kapinės visai šalia kelio. Pas mus tai kažkur miškuose būna paslėpta ramybėje. O čia jiem ramybės ko gero ir gyvenime nereikėjo. Judesį gyveno. Tai ir kapinės taip rodysiu, kaip čia jos yra. Tokios kapinės. Viskas uždengta plytom, akmeniu. Šiukšlinės kaip įleistos. Jos įleistos irgi yra panašumo kaip Lietuvoje, ne? Šiukšlinės. Viskas paslėpta po žeme. Lietuvoje gal daugiau šios dėžės išlindusios. Irgi yra rūšiuojama buteliai, stiklas. Čia neaišku kas, čia plastikas supakuoti. Tokios gėlės gražios ramžiai. Viskas žydi kaip gražu. Žydi. Gražios, nu ką. Čia va vienas pastatas, o ten viršui matyti irgi šventasis. Gandro lizdas tuščias. Einam toliau. Labai graži spalva mėlyna. Žiedukas panašus į lubino biškį. Patraukia jį. Va. Tokius labai gražus. Žiedukai irgi tokio tipo, žiūrėk, kaip to vijoklio, bet čia jau medelis. Ukrainos vėliava. Ne pirmą kartą matau šitą miestelį Ukrainos vėliavą. Čia kokius irgi iš akmenų. Tai iš esmės nedaro benkai, bet kažką tokį įvairesnio sugalvoja. Čia dar su Velykom yra kiškiai pavaizduoti, velykiniai kiaušiniai. Čia gatvelė. Jo, eisim pagrindinę. Aišku, vakare tokiam senamiestį, ką čia veikti. Aptarinį pasidėti, užvalgyti, kavos išgerti ir gal vyno. Vietinio vyno, kur vietiniai spaudžia. Girdėti ispanų kalbą, vokišką, prancūzų, matėm italų atvažiavusių. Čia kaip ir Vokietijoje, architektūra Fachwerk. Tai reiškia iš brūsų statomas namas, bet jisai yra išoriai. O viduj ar iš molio, ar iš plytų ir po to ištinkuojamas. Tai ši architektūra labai daug Vokietijoje jos yra. Alzaso regione, Prancūzijoje, Belgijoje, Olandijoje, net Anglijoje yra. Lietuvoje, Klaipėdoje, man atrodo, Lenkijoje irgi yra. Bet daugiausia tai Vokietijoje. Ir šioje architektūroje labai įdomu, kad yra simboliai, architektūros simboliai.
jie reiškia kiekvienas, pavyzdžiui, Kiekvienas turi savo reikšmę. O tas kryžius va viršuj, tokį su pagražinimais. tokia, Taip, tokia kryžiukas. nu, tai čia yra, simbolizuoja 4 simbolius: oras, žemė, vanduo, dangus, o 4 stichijos. O čia šie simboliai, ką reiškia. Tai pačiam viršuoju, Pačioj palėpėje pačioj palėpėj. Tai reiškia, paveldas, paveldo perdavimas toliau. Paskui apačioj va eina pačioj, kryžiukas, tokius lygus. va, šitas kryžiukas. Šis kryžiukas reiškia ramybę šiems namams. O va šitie va populiarūs, va šitas kryžiukas, O šitas šitie kryžiukas. pagražinti tokie, kaip ir ragai tokie, tai vadinasi 4 stichijos. Tai oras, vanduo, žemė ir dangus, arba žemė, dangus, arba apačia ir viršus. Ir tokie simboliai. Tai va fachwerk simbolikoj, va tai reiškia kažką tai. Visų reikšmių mes dar nežinom, bet kelias reikšmes susižinojom, žinojom, kad tai reiškia kažką tai. Žinojom, kad tai reiškia kažką tai, susiradom, ką reiškia. Tai netgi eini tuos pastatus, matai, va įdomu, ieškai pažįstamų simbolių. Čia tų simbolių yra daugiau reikšmių, bet kol kas mes jų neradom. Tai yra prasmė ir paieškoti. Čia vėlgi va tas, kur žemė, dangus, oras, vanduo, va 4 simboliai. Tai yra reikšmės tam tikros. Tai statė namus, va tai su savo reikšmėm. O tas jų statinys labai įdomus, kad balkiai yra išoriai matomi. O viduj yra ar molis, ar plytos. Daugiausiai jie užsiema šiandien vynu, aplinkui vynogės augina. Tai grinai ir turizmo. O kaip be jo, turistų daug. Tai pastatai irgi su šventaisiais. Čia ir kregždutėj vietos yra. Nebijo visai žmonių. Visai arti. Tai einam įsižioję, žiūrom. Įdomu. Kiekvienas kampelis, kiekvienas namas savotiškas. Vienas už kitą gražesnis. Aišku, čia suvenyrų pilna. Čia kiaušiniai, širdelės, įsimylėjusiems. Čia skrybėlės moterims. Čia vyriškiams skrybėlės. Kokia čia kaina? 50 eurų. 60 eurų. Čia irgi pastatas labai gražus. Su savo simbolika. O ten viršuj, kiek pastebėjau, tai ten viršuj, tai daugiau su paveldu. Čia netgi nenudažytas, tai vat šis kryžius, šie kryžiukai, tai kaip ir sakėm, visur irgi labai populiarus. Tai reiškia žemė, dangus, oras, vanduo. Tokie 4 simboliai. Dabar einame iš tikrųjų į pastatus ir žiūrom, ką mes dar pažįstam. Nes mes esam dar keli simbolius matę, žinom jų reikšmę, bet kol kas mes jų dar neradom. Tai žiūrom, ieškom simbolių. Čia va toks ramus prancūziškas nedidelis miestelis. Pasižiūrėk, irgi kaip išraižyta. Nelabai gražus pastatai. Kaip sako, pas jūs irgi va, tas vyrauja augalų ir gėlių motyvai labai, nes jie su augalais buvo susiję labai. Tai čia aplinkui irgi vynogės, tai ir gamta. Čia ne tai, kad gamyklos. Iš vis Prancūzija daugiau žemės ūkio, tai kur bevažiuoji, ar augina, ar sodina.
žemės ūkio. Čia vynuogių, parduodami vynai. Ir turistai. Nu, o čia kaip be ko. Motociklai ir parpalai. Tai Prancūzijoje be jų niekaip irgi. Nu, jie nelabai deda kainas. 250 gramų. Turi įeiti į vidų, pasiklausti, tada tau pasiūlo, jie nori pabendrauti. Čia pro miestelį upė prateka, praleidžia, vat parodysiu, kai. Irgi pastatas labai įspūdingas. Vėlgi tie 3 simboliai. Jie labai populiarūs. Čia labai įspūdinga gatvelė irgi. Bet taip įsižiūrėjus, tai netgi raižiniai kaip gražiai išraižyta. Ar matai? Raižiniai kaip išraižyta. O čia iš plytelių. Pasižiūrėsime pačių jo, iš plytelių. Čia va irgi. Čia 2009. Nesvarbu. Čia dabartiniai iš plytelių paveikslų. Čia jis matyt, kad namas ir nudažytas naujai. Pamatė kažkokį nepažįstamą vabalą. Su šimtuku. Jai svarbiausia, kad nebūtų tarakonas. Tarakonų tai jinai bijosi. O šitie kryžiukai, o būtent šitie kryžiukai, tai reiškia optimalią koncentraciją, stiprumą, 4 elementų susijungimą. Iš miestelio išeina, irgi gražu. O šiais simboliai, va šitas trikampis kvadrate, bet neprieina prie kraštų, tai simbolizuoja ramybę, poilsį. O čia kaip gėlės. Čia tokias medelis, esi, va matytas. Medelis. Vijoklis. Vijoklis. O dar va nyksų namelį, nykstukai. O ten vat pilies jau sienos. Puikus nameliai, kaip pasakų nameliai. Čia neturi genesi pašto dėžutė. Tokie pašto dėžutė įdomi. Vijoklis irgi paleisi, su papučia kažkokį tai herbą. Va koks puikus miestelis. O štai toks nedidelis miestelis. Čia irgi kalvis pavaizduotas. Nu, pavyzdžiui, vaikštom po Prancūziją, piktų žvilgsnių nematau, kad aš čia filmuoju. Vokietijoje tai tikrai pasakytų, kokie 2-3 pasakymai būtų buvę, kad nefilmuoti. Čia žmonės matyti, kad tokie linksmesni, kažkokie tai netokie suvaržyti. Čia sėdėti terasoje ir gerti vynelį. Ten irgi matot simboliai. Kadangi kavutė su kraštami. Kavutę galima namuose pagerti, o vynelį tai... Terasui. Tai smagiau vynelį. Na, toks vat Kaiserbergas. Čia jo norėjo, ir švedai norėjo, ir prancūzai norėjo. Visi kėsinosi užimti. O čia pasižiūrėk irgi kaip gražiai. Dar saulyčių prištampuota. Kaip gražu po tą Prancūziją vaikščioti.
Vat su eismu tai reikia žiūrėti mašinų. Jie pirmiausia pervažiuos, o po to sakys, pardon. Jau saugotis reikia. Vokietijoje ir kitose šalyse būna praleidžia, netgi Ispanijai praleidžia. Kažkaip tai Prancūzijoje jie laisvesni. Tai kad čia mes madam nebuvom, dar paėmėm šiek tiek toliau. Nebuvom, ne? Dar kažkas nebuvo. Nu, tikrai. A čia paukščių kiek? Ir niekas jų čia nevaiko, niekam čia jos netrukdo. Sugyvena ir žmonės, ir paukščiai. Bet kaip čiršpia. Tokie kiemai gražūs. Nu, pažiūrėk, kokie pastogiai įdomi. Aha. Bet aš prieisiu pasižiūrėsiu, iš tikrai. Iš žievės, nu. Nu, tikrai. Kiekvienam miestelį kažkokį savotiškį tokį. O jau ir pilis matosi. Tai jo. Sen ant to bokšto galima užlėkti. Šiandien ryte užsikerėblinau. Senais. Mes čia atėjom. Eim dabar šią gatvelę. Kaip gražiai išpušta. Kiek visko. Kiek visko. Bet gražiai. Kiek visko. Ir spalvos visur. Tu nerasi tokio pat namelio. Vienas nuo kito visiškai skiriasi. Skaitėm Kvedimburge, tai 2 kilometrai alėja vien tik iš tokių namukų. Tai viena ilgiausia gatvė. Fachwerk namų jo. Fachwerk namų. Nu, Prancūzijos nežinau. A, koks katinas. Visi šunį žiūro. Drąsiai sėdi. Net ir į šunį nežiūri. Visai atsipūtęs. Šis miestas, jei neklystu, pastatytas 2200 kažkuriais metais. 1590, jei neklystu, jis buvo visiškai sugriautas. Aišku, po karų juos sugriovė. Jie atstatė. Čia amatininkai, ne, gyveno. Jo. Amatininkai viduriai, žemdirbiai. Tai žemdirbiai, tai vynuogės ko gero augino. Ir keramika paplitus buvo čia. O va šita va gėlytė tai panašiai kaip pas mus verpstėj. Lietuviškai, pažiūrėk, panašus raštas, panašus ornamentas. Va šitas, va? Apvaliai šitą ir gėlėjo. Verpstės panašus modelis. Jo. Ir va čia dar koks į sandėliuką atsimest viską. Irgi 1552 metais. Tai jau ženkliukai uždėta, kai jis buvo atstatytas. Irgi va čia sandėlis produktus. Jo. Kur tas skylės, sumėti kokias bulves. Ir tos balkius daro tai su išraižymais. Tai ne taip, kad greitai, bet investuoja ir laiko, ir darbo, ir jėgų. Čia tie įmušimai, aš spėju, kad kažkokiai tai, čia ne specialiai įmušta, bet kažkokia tai staklės, ko gero, ar staklės, kurios traukė Sakai? šitą balkį, žiūrėk, matai tokie įpjovimai. Čia ko gero yra būtent apdirbimo. Sunku pasakyti, šito nežinau. Gal kirvitaš? Na. Čia gyvūnai. Net grotos. O, kaip gražiai padarytos. Įdomu. Varnas.
kranklys. Atrodo, kad net iki šiol jie rungtyniauja, kieno namas gražesnis, įdomesnis, nes tu eini į kažkokią gatvelę, neaišku kokią. Ir visur labai įdomu. Tai inkilai sudėta. Irgi gražu labai. Jie taip gyvena. Jie gyvena, aišku, turistam ko gero, bet jie, manau, tuo ir mėgaujasi. Ar mes viską aplankėm, pasakyčiau, gal greičiausiai, kad ne. Bet labai gražu. Gal paliekam sekančiam kartui dar. Kas čia žino. Nu, jau čia medžių lapai jau pilnavertiški, klevo jau visiškai dideli. Jeigu mes važiavom Švarsvaldu, tai dar ne visur išsiskleidė, tai čia Prancūzijoje jau pilna vasara. Plius dar žydi viskas.